Vėl turime gerų naujienų. Pas mus yra toks pultelis. Jis atitinka FAK pulteliui, FAK iš RC serijos. Jis statomas po kapoto automobiliu. Ir jeigu paspausti svirtį arba ilgų šviesų jungiklį, tai jis atidarys vartų automatiką. Tai dabar parodysime, kaip veikia tie pulteliai. Turime originalų pultelį, pririšim tą pultelį. Dabar pririšom tą pultelį į mūsų imtuvėlį. Imtuvėlis išeina iš programuotės ir bandom atidaryti. Tikrai, pirmas kanalas suveikia. Dabar suprogramuosim kitą kanalą. Palauksim, kol imtuvėlis apdaros tą signalą ir patikrinsim, ar pultelis veikia. Pirmas kanalas veikia, antras kanalas veikia. Dabar turime pririšti tą pultelį. Kaip jūs matote, mes prikabinom tos laidelius. Čia yra pliusas, čia yra minusas. Imam laisvą maitinimo šaltinį, įdedam pliusą į vidų, o minusas supipsėjo, reiškia veikia. Tai dabar vėlgi įvedam į programavimo būseną. Palauksim, kol išės išprogramuotis mūsų imtuvėlis. Ir pabandysim. Pultelis veikia. Tai dabar į kitą kanalą pririšim. Vėlgi antras kanalas išėjo iš programuotės. Dabar patikrinsim, ar veikia pultelis. Čia dvigubas paspaudimas. Suveikia. Tai skaitysim tada, kad čia yra išoriniai vartai, o čia mūsų garažo vartai. Dabar, kadangi mes jau pririšom tą nuostabų pultelį, tai mums reikia tada pririšti prie laidelių, kurie veda prie žibintų. Tai įsivaizduosim, kad čia yra svirtis arba jungiklis tolimųjų šviesų, čia yra žibintas ir pabandysim, ar veikia. Paspaudžiam, veikia. Paspaudžiam, veikia. Dabar automobilyje prie žibintų tolimų iš visų eina du laideliai. Vienas yra pliusas ir vienas yra minusas. Tai tada taip ir prikabinsim. Pliusas prie pliuso. Taip. O minusas prie minuso. Pultelis suveikė, a du kart. Tai reiškia tada, jeigu įsivaizduosim, kad čia yra išoriniai vartai, o čia mūsų garažas, tai atvažiuojant prie garažo, vieną kartą paspaudžiam, turi atidarytis šitie vartai. Vieną kartą su ilgu šviesu.
Atidarė. Dabar atvažiuojam prie garažo, du kartų paspaudžiam. Ir vartai irgi atsidaro. Va taip veikia tas nustabus pultelis, kuris randasi po kapotu. Reikia atkreipti dėmesį, kad jis padarytas pagal IP20 standartą, kuris reiškia, kad atitinka visai elektroįrangai automobilyje.